tikrai turi viena kitai ką papasakoti. Tuo tarpu aš nutariau pasisvečiuoti pas Raimondą, kuri jau keletą metų praktikuoja vegetarizmą. Manau, bus įdomu ir jums. Daugelis iš jūsų, manau, esate tikrai girdėję apie vegetarizmą. Vieni teigia, kad tai labai kenkia sveikatai, o kiti teigia, kad tai netgi labai padeda. Aš taip pat susidomėjau šią mitybos formą, todėl atėjau pas Raimondą, kuri jau keletą metų praktikuoja vegetarizmą. Taip, Raimonda? Taip. Ir kiek jau metų praktikuoji? Vegetarė esu absoliuti vegetarė, sakyčiau, 5 metai, o prieš tai nevalgiau, palaipsniui perėjau. Prieš tai mėsos nevalgiau, po to vištienos atsisakiau, žuvies ir taip toliau. Na ir kaip tu jautiesi? Iš tikrųjų puikiai jaučiuosi. Gera nuotaika, nebloga sveikata. Aš labai domėjausi visokią literatūrą, aišku, ir čia jos yra šiek tiek pas mane. Ir pasirinkau savo priimtiną kelią. Ir iš tikrųjų galima rasti ne tik mėsoje, bet ir yra pakaitalų, kur galima rasti daug baltymų ir kitų medžiagų. Ir ką galėtum patarti žmonėms, kurie norėtų tapti vegetarais? Gal jiems reikėtų eiti palaipsniui ir iš karto atsisakyti mėsos? Kaip tai daroma? Kiekvienas žiūri į save iš tikrųjų, klauso savęs. Vienam yra sveikatos problemos, atsisako mėsos, kitas galbūt susitinka su kažkokia filosofija, trečias užsiminėja pratimais, pereina sveiką gyvenimo būdą. Yra labai daug įvairių variantų. Esu girdėjęs tokią teoriją, kad žmonės, kurie nevalgo mėsos, jų palikuonys mažiau protiškai būna išsivystę. Netgi girdėjau, kad amerikiečių mokslininkai daro būtent šios tyrimus. Jie dar nėra patvirtinti, tačiau jie atlieka bandymus įvairius tyrimus. Tu turi pati vaikų? Turiu. Jie irgi nevalgo mėsos? Nevalgo. Na ir kaip jie? Gerai mokosi? Nu, kai netingi mokosi. Bet šiaip turiu labai daug pažįstamų Vilniuje, Kaune, kur šiemet baigė 12 klasių ir įstojo į universitetus ir buvo mokykloje patys geriausi ir gavo gerus diplomus. Ir iš tikrųjų, praktika rodo šiek tiek kitaip. Mokslininkai mėgsta eksperimentus. Kaip reikėtų pakeisti mėsą? Kokiais produktais? Kuriuose yra produktuose daugiausia baltymų? Vis tiek tu gali papasakoti iš savo patirties. Taip. Iš tikrųjų, per tą ilgą laikotarpį, tai eksperimentuoji su savim ir pasižiūri, ko trūksta, iš tikrųjų dar pasižiūri, kaip jautiesi. Ir dar taip pat skaitai literatūrą, jie pasiremi ir, sakyčiau, yra suskirstyta netgi produktai, ką palankiausiai valgyti ryte, ką per pietus, ką vakare. Ir tada yra įsisavinimas geras. Ir, sakykime, žmogui rekomenduojama per dieną kažkiek pieno produktų, grūdų, daržovių, vaisių. Ir taip to pilnai pakanka. Ir, sakykime, grūdiniai geriausia jas valgyti per pietus, nes yra baltymų, tai tikrai yra energija ten iš miltų, iš grūdų kažką pagaminti. Bet ar tai neapsunkina žmogaus dienotvarkės, nes vis dėlto tada jau yra kitoks režimas? Kaip tau pačiai? Taip, nes gamybai laiko reikia skirti šiek tiek daugiau negu tradiciniai. O kaip tada su desertais? Nes juk į desertus deda ir kiaušinį, ir galbūt ten kitokius riebalus, kuriuos nevalgo vegetarai. Tai jie ką lieka be deserto? Ne, deserto čia kaip tik vegetarams yra daug daugiau negu ne vegetarams. Kadangi yra labai daug knygų ir aš jų esu įsigijusi ir iš jų gaminu, sakykime, kepimas be kiaušinių, vegetariniai tortai ir biskvitai, pyragaičiai. Ir yra labai daug gerų patiekalų ir skanių, iš pieno produktų, pieną verdant, gaunasi labai skanus saldėsis. Ir labai daug yra gaminių ir yra labai paprastas ir geras biskvitas, kur kiekviena šeimininkė turi produktų savo namuose. Jie yra kasdieniniai ir tas biskvitas yra pigus ir tikrai vegetariškas. Tai gal galima tada pademonstruoti? Taip. Gerai. Taigi mes gaminsime biskvitą vegetarinį ir kokių produktų jam reikės? Jam reikės rūgpienio, cukraus, aliejaus ir miltų. Ir viskas? Ir viskas. Ir aišku, papildysim šiek tiek sodo, kad būtų kelimas ir atitinkamus prieskonius. 600 rūgpienio mililitrų. Po to 400 gramų cukraus. Viską iš karto? Taip, viską iš karto. Ir po to aliejaus 300 gramų.
Tada viskas supilama į puodą. Ir išmaišome. Išmaišome, kad būtų vienalytė masė, cukrus nebūtinai turi ištirpti, bet tiesiog išsimaišyti. Miltų reikės 900 gramų miltų. 900 gramų miltų. Tada dedu sodos, 3 arbatinius šaukštelius. Ir tai būtų labai paprastas biskvitas, bet jį galima paskaninti šiandien dienos atveju maltais gvazdikėliais. Gvazdikėliais? Taip, maltais. Jis tada bus toks kaip meduolis panašiai. Tada aš dedu 2 arbatinius šaukštelius. Netgi 2? Jo, kad šiek tiek jaustųsi skonis. Ir tada reikia viską gerai išmaišyti. Galima dar dėti obuolių, nes ruduo daug obuolių yra. Į visą šitą galima dėti obuolių. Išminti tešlą, tada dedame į riebalais pateptą skardą kepimo, aliejumi pateptą. Kol kepa pyragas, Raimonda nutarė pademonstruoti visų dvasių išvarymo ritualą. Rytuose tikima, kad pučiančią kriauklę iš namų išvaikomi vaiduokliai, šmėklos ir kiti nelabieji, taip pat pučia išlydint kareivį į karą ar garbinant dievybę. Pabandžiau ir aš. Na tai ką, jau laikas imti pyragą, šarkaitės? Taip. Pristip iškilo visiškai nenaudojant jokių mėlių. Šiek tiek sodos yra. Iškyla jo, iškyla puikiai, rūgpienis irgi kelia. Gardžiai kvepia. Turėdami laisvą valandėlę, pabandykite ir jūs išsikepti šį pyragą. Iš tiesų labai gardus. Na, o man atėjo laikas su jumis atsisveikinti. Iki kito šeštadienio.